Yes, Mrs. Moore, I'm sorry, I can't pronounce your name properly, but may I just apologise also, we're not going to be able to get to your question this evening. Sorry? But please, I'm sorry we can't get to your formal question tonight, but you'll get an answer, but please, your supplementary to the Commissioner. Thank you. Ačiū, ponas pirmininkė, kadangi nebespėsiu paklausti savo klausimą, bet prieš tai klausimas skambės taip pat labai domina. Sveikintinas yra Europos komisijos pastangos sukurti atitinkamą pastiprinti teisės aktų sistemą dėl aplinkosaugos ir klausimų susijusių su naftos gavyba Europos Sąjungoje. Ir klausimas labai panašus, su kokia problema susiduria Viduržemio jūra, tai mano klausimas susijęs su Baltijos jūra ir su taip pat trečiosiomis šalimis nepriklausančiomis Europos Sąjungai. Kadangi Europos Sąjunga viduje pati tikiu susitvarkys su savo keliamais tikslais, bet kaip užtikrinti tą dialogą su trečiosiomis šalimis ir ar Europos komisija galėtų kažkaip padėti atskiroms šalims bendrauti su tom kaimininėm valstybėm. Commissioner, you have the floor. Es geht zunächst darum, dass wir entweder über die Mitglieder